gerai, pradėjau įrašą. Taigi, vis tiek atrodo vietoje ir galim pradėti mūsų posėdį, švietimo kultūros ir sporto komiteto posėdį. Pradžia prieš posėdį yra atsistatymų nuo kai kurių klausimų, pasitraukimų. Ir iš jūsų kas nors? Ne. O ta prasme, dėl ko? Šalinimo. Susijusiu. Dėl ko susišalinimas ir kas nusišalinimas? Aš konkrečiai norėčiau nusišalinti nuo projekto ten 3.2.1 Kauno miesto savivaldybės apdovanojimų komisijos sudarimo ir jos nuostatų patvirtinimo. Kadangi pavaduotojas pirmininkės Žirnys nedalyvauja posėdį, man reikėtų išrinkti kitą komiteto narį, kuris pravestų balsavimą dėl mano pareikšto nusišalinimo nuo sprendimo projekto TR 3.2.1 svarstymo procedūrą ir sprendimo projekto svarstymą. Ar galėčiau? Aš jau norėčiau pasiūlyti Aušrą Papirtkienę, kad jinai pravestų balsavimą. Jeigu nėra sutarimo, galime sutarti visi. Jeigu sutinka. Tai nu, tai čia vienas klausimas. Tai balsavimą turim pravesti. Aha, bet yra. Tai va čia yra protokolė. Nuspręsti, pavesti Papirtienę. Pradėti pravesti balsavimą. O jūs išėjimą. Nusišalinote. Kadangi jūra atėjo išėjo, tai galim balsuoti. Dar ne visai išėjo. Gerai, tai ar galima bendrų sutarimų pritarti Jūratės norvai šiandien nusišalinimui nuo TR 3.2.1 sprendimo projekto svarstymo? Galima. Taip, tai nuspręsta pritarti nusišalinimui ir gali sugrįžti, galit pakviesti. Pirmininkė, galimus pasidėjo galimu. Taip, pasimatymu. Ačiū, užtenka tik iš kamerų. Nereikia pasakyti, kas dalyvauja posėdyje. Būtų gerai. Daugiau tas išalinimo nėra. Dar vienas klausimas. Aha, prieš tai, prie papildomus klausimus, tada reikia paskelbti, kad posėdyje dalyvauja Aušra Papirtienė. Inga Januškienė. Saulė Tvartaška. Audronė Jakuvienė. Kristina Lukauskaitė Valatkė. Egidijus Stancikas. Ar Stancikas? Stancikas. Stancikas. Žemaitis. Toliau, kągi, sprendžiam klausimą dėl papildomo. Ar dėl posakės mane turite? Atėjo raštas. Iš pasaulinės kultūrizmo organizacijos NP. The Worldwide IFBB Pro League atstovas Lietuvoje, reiškia čia profesionalų kultūristų lyga. Ir jisai prašo padėti palengvinti sąlygas kultūrizmo varžyboms, kurios planuojamos lapkričio 5 dieną. Ir Stučio rūmuose ir prašo, kad būtų atleistas nuo pilno mokesčio, nuomos mokesčio už salę 50%, prašo nuolaidos ir prašo, kad nereikėtų mokėti už paruošiamąją dieną, reiškia dieną prieš, kada ten turi apšvietimą, kilimus tiesti, grindis paruošti scenoje. Ar šitą prašymą galime traukti į dienuotų dienuotų? Taip, pritarėm. Taip, jau balsiai pritarėm. Taip, kad mes tą klausimą svarstysime. Dar papildomą. Taip. Ir siūlau padiskutuoti dėl galimų variantų, kaip sureaguoti į
vykstančius dabar Ukrainoje pautvankos sprogimo įvykius ir galbūt, kad na, kažkaip mes galime padiskutavę suformuluoti pasiūlymą, kaip padėti galbūt kultūros įstaigom nuo Kauno miesto, kultūros įstaigų arba Kauno miesto savivaldybės. Čia toks yra neišdiskutuotas klausimas, bet kažką tik kalbėjau su Kijevu, su Lesės Ukrainkos teatro vadovu. Ir ten tikrai na, yra situacija pakankamai valdoma, bet yra vėl naujai tūkstančiai žmonių, reiškia, be namų, be rūbų, be nieko. Ir na, galbūt nereikia ir pinigų, bet įtraukime tą klausimą gal diskusiją. Netgi vat klausimas, kai pasakykime, galbūt, reiškia, ne pinigų siūsti, o nupirkti įvairių batų. Ir siūsti siuntą batų, kad jie galėtų botų, apsimovę tos botus, reiškia. Nu, atidomu, aš nežinau. Jis tikrai organizuoja, tikrai. Mes nežinom. Gal... Mes galbūt iš kultūrinės pusės galim kažką organizuoti. Čia tiesiog padiskutuoti, aš siūlau, taip, reiškia, laisvai neturiu konkretaus pasiūlymo, bet kadangi galvoju, gal jūs kažką daugiau, kad žinote. Vieną, kad nors mes surim, kad čia dabar taip kaip dangaus iškrito tas klausimas, lygiai taip mes dar matėjus, kad žiau, reikia kažką galvoti. Tik tiek, kad jau, nu, kaip jau vis tiek, jau kaip dienai yra įvykę, ir jeigu mes nukelsime, po mėnesio nebus aktualu. Aš sugrįčiau tada elektroniniu paštu, ta prasme, jeigu neišeis artimiausiu metu susitikti, tiesiog kas kokiu pasiūlymu turi, bendrai persisiųsti. Aš turiu omenyje, kad galbūt, kai baigsim visus klausimus, o taip laisvai padiskutuoti, jeigu jums idėja suformuluos, kažkokį konkretų dalyką, tai puiku. Jeigu ne, nu, tegul, sakykime... Tai perkelsim tada tolesniam pamažinimui. Čia toks nekonkretus. Bet čia kaip idėja, vat, susirašyti. Jo, na, tai tiesiog, aš galvoju, kad tada prie papildomų... Jo, taip, viską, apsitarti. Galbūt užklausę, duoti visi valdybė, gal yra planai kažkokie šiai dienai. Gal tikrai tais metais, pavyzdžiui, buvo. Gal netgi čia esantys pasakyti. Ar viskai, čia žinot, informacijų neturi, kad kažką organizuoti, kad rūma apšauks šiandien, kad atitrūkia nuo reikalų. Taip. Gerai, tai kągi galime pradėti mūsų posėdį ir pranešimą kviečiame Ingridą Jaugaitę. Diskusijai, to paprastumą pasakyti diskusijai. Turime nieko pritarėme. Prabalsuoti. Gerai, gerai. Aš manau, galima kviesti. Tai atvečiu, pasakyti kalbą, kad jau yra su tada... Ingridą Jaugaitę, finansų ir ekonomikos skyriaus savivaldybės biudžetinės ir finansų planavimo vadybos skyriaus vedėja. Prašom. Pristatau tarybos sprendimo projektą numeris TR324 dėl Kauno miesto savivaldybės tarybos 2023 m. vasario 7 dienos sprendimo numeris T2 dėl Kauno miesto savivaldybės 2023 m. biudžeto patvirtinimo pakeitimo. Sprendimo projekto tikslas – padidinti savivaldybės biudžeto pajamas ir išlaidas 1,741,000 eurų. Iš jų 948,900 yra gauta iš valstybės biudžeto asmenų atvykintų iš Ukrainos priėmimui, apgyvendinimui, socialiniai priežiūrai, socialiniam paslaugom. 792,100 eurų gauta iš ES dalinai finansuojamiems projektams. Daugiausia lėšų iš Europos Sąjungos, tai yra 613,100 eurų, gauta projektui Nemuno salos išvystymas į daugiafunkcijų sveikatinimo ir kultūros kompleksą, pritaikant jį visuomenės poreikiams. Gautos lėšos bus naudojamos pagal jų tikslinę paskirtį. Taip pat šios savivaldybės tarybos sprendimo projektų nedidina biudžeto išlaidų apimties,
prašome pritarti iš valstybės biudžeto socialiniams paslaugoms finansuoti skirtų 864 tūkstančių eurų asignavimų perskirstymą. Poreikis perskirstyti asignavimus atsirado dėl nepakankamo lėšų socialiniai globai asmenims su sunkia negalia finansuoti skirimo iš valstybės biudžeto, o pasekoje šiai dienai Kauno miesto savivaldybė turi mokėtinų sumų ir kol socialinės apsaugos ir darbo ministerija suras papildomų asignavimų, remiantis minėtos ministerijos siūlymų, prašome pritarti 864 tūkstančių eurų ir tų savivaldybės biudžetinių įstaigų darbuotojų darbo užmokesčių mokėti šių metų trečią ir ketvirtą ketvirtį perkelimui į kitas išlaidas, skirtas atsiskaityti su socialinės globos paslaugas asmenims su sunkia negalia teikiančiomis įstaigomis šių metų antrą ketvirtį, tai yra birželio mėnesį. Prašome pritarti tarybos sprendimo projektui. O sakykite, 864 tūkstančių eurų paimama iš darbuotojams skirtų lėšų. Tai paima trečio ir ketvirto ketvirčio. Paskui kiek gaus kompensuos? Yra parašusi raštą, kuriuo pati siūlo žengti šitą žingsnį ir Prašau patiksinti dar ukrainiečiams kiek. Ukrainiečiams 948 tūkstančiai 900. Bet ukrainiečiams, kurie yra čia. Taip. Čia dėl jų apgyvendinimo, dėl jų paslaugų joms. Būsto nuomos arba taip. Asmenys, kurie nuomoja ukrainiečiam. Čia jau, kurie yra jau mokinių parama, socialinės pašalpos, kompensacijos, šildymai ir taip. O jie Ukrainą mes siunčiam, ką nors? Iš šitų lėšų ne. O šiandien, bet jeigu girdėjote, žinote, kad kas nors yra organizuojama, kad būtų dabar reaguojama paskutinius įvykius. Elektrinės turtas. Iš finansinės pusės neteko girdėti. Kad būtų finansiškai. Finansiškai, galbūt kitaip yra. Humanitarinė kažkokia. Taip. Čia matyt, raudonas skrydis. Kodėl? Na, tai jie turbūt daro, du jau ir visi kiti daro, bet įdomu, savivaldybės. Bet čia jau dėl. Čia iš tikrųjų aš kalbu apie dotacijas gautas iš valstybės biudžeto. Konkrečiai apie savivaldybės biudžetą. Šitam tarybos sprendimo projekte kalbos nėra. Ir papildomai asignavimų neskiriamas. Daugiau klausimų nėra. Galima pritarti bendrų sutarimą. Galima. Grįžtant, kad jau grąžinsite tos pinigus atgal į darbą. Jeigu ne, aš išsirgi, sakykit. Gerai, kviečiam toliau. Strateginio planavimo analizės programų valdymo skyriaus vyresnioji patarėja. Pristatau tarybos sprendimo projektą TM320 dėl Kauno miesto savivaldybės tarybų 2023 m. vasario 7 dienos sprendimo numeris T1 dėl Kauno miesto savivaldybės 2023-2025 m. strateginio veiklos plano patvirtinimo pakeitimo. Šiuo sprendimo projektu siūlome papildyti strateginį veiklos planą dviem naujomis priemonėmis. Tai būtų 2223-36 projekto pabėgėlių iš Ukrainos priėmimas ir ankstyva integracija įgyvendinimas bei 2224-001 projekto soctaškas skaitmeninė platforma integracija ir socialiniai atskirčiai mažinti, priartinant socialinių paslaugų ir socialinės paramos prieinamumą Kauno mieste ir Telšių rajone įgyvendinimas. Tiek projektų, tiek priemonių pavadinimai, tiek rodikliai yra pateikti investicijų projektų skyriaus pagal jų pateiktą informaciją, siūlome papildyti. Pirmajam projektui jau yra taryba pritarusi šiais metais projektų įgyvendinimui, o antrasis projektas siūlomas įtraukti. Atsižvelgiant ir vadovaujantis
šių metų kovo 13 dienos ekonomikos ir inovacijų ministro įsakymą numeris 4.6 dėl prioritetinių skaitmeninimo projektų finansuojamų ekonomikos gaivinimo ir atsparumo didinimo priemonės plano naujos kartos Lietuva ir Lietuvos Respublikos valstybės biudžeto lėšomis sąrašo patvirtinimu. Taip pat šio sprendimo projektu siūlome patikslinti dviejų papiemonių pavadinimus atsižvelgiant į finansų ir ekonomikos skyriaus pateiktą informaciją. Tai patikslinti 3.1.1.0.0.5 papiemonės pavadinimą iš mero institucijos ir tarybos narių veiklos užtikrinimas į tarybos narių ir komisijų veiklos užtikrinimą, atsižvelgiant į vietos savivaldos įstatymo pakeitimą, kad meras yra vykdomoji valdžia. Taip pat siūloma patikslinti papriemonės 3.1.1.0.0.2 pavadinimą iš Kauno miesto savivaldybės institucijų žmogiškųjų išteklių valdymas ir kompetencijų tobulinimas į Kauno miesto savivaldybės institucijų žmogiškųjų išteklių valdymą, kadangi kompetencijų tobulinimui strateginėme veiklos plane yra atskira papriemonė. Taip pat siūlome strateginį veiklos planą papildyti dviem naujais priedais. Tai būtų Kauno miesto savivaldybės infrastruktūros plėtros priemonių 2023-2025 metų planas bei Kauno miesto savivaldybės infrastruktūros plėtros rėmimo programos lėšų panaudojimo 2023 metų planas. Vadovaujantis Lietuvos savivaldybių infrastruktūros plėtros įstatymo nuostatomis, tiek priemonių planas, tiek lėšų panaudojimo planas turi būti įtraukti į strateginį veiklos planą kaip priedai. Prašau pritarti sprendimo projektui. Šiuo klausimu turim. Bet atrodo, koks teisinis sureguliavimas. Čia mes nepačiūrėjome. Čia mes viskas labai aiškiai jūs viską žinote. Ačiū. Na, dabar primenu, kad nuo sprendimo projekto tai 3.2.1 sušalinimai yra pareiškusi Jūratė Norvaišienė. Tai prašome. Prašome laikinai mus palikti. Bet labai lauksim sugrįžtant. Gal tolinuojai. Mes ilgai paklausim, ilgai spręsim, eikite dabar pyragaičių. Labai diena. Ponia Pitkienė, prašome pasakyti klausimą. Pristatau sprendimo projektą TR321 dėl Kauno miesto savivaldybės apdovanojimų komisijos sudarimo ir jos nuostatų patvirtinimo. Šią komisiją siūloma sudaryti iš tokių asmenų, tai Agnė Alkonė, einanti kultūros skyriaus vedėjo funkcijas, Lina Duobaitė, užsienio ryšių skyriaus vedėja, Mantas Jurgutis, vicemeras, Sigitas Klibavičius, asmuo apdovanotas santakos garbės ženklu, Gediminas Marciulevičius, Kauno valstybinio muzikinio teatro solistas apdovanotas santakos garbės ženklu, Česlovas Norvaišas, sportinių šokių treneris, Kauno miesto garbės pilietis ir Benjaminas Želvys, Kauno miesto savivaldybės tarybos narys. Siūloma Benjaminą Želvį skirti apdovanojimų komisijos pirmininkų, o Mantą Jurgutį pirmininko pavaduotojų ir patvirtinti komisijos nuostolius. Ar turite kolegos klausimų? Sakykite, buvo tarybos dabar komisija, kodėl? Vietos savivaldos įstatymas dabar apibrėžia aiškiai, kad taryba savo kadencijos laikotarpį gali sudaryti nuolatinės komisijas. Tai dėl to va, taip ir pakeitė. Tai visos tarybos virs komisijom. Taip, vietos tarybos. Taip, taip. Akademinio reikalų visos komisijos. Kino siūlymų yra sudaryta, visi tie būtent asmenys, pavyzdžiui, iš šalies. Sigitas Klibavičius, Gediminas Masiulevičius. Tai siekiant užtikrinti tokios tarybos buvusios vientisumą, tokį darbo atvestinumą, yra niekas nepakeista. Jie ir buvo tos komisijos buvusios tarybos nariais. Ir tik taip pakeistas buvo Palionis vicemeras, dabar Jurgutis. Tai nuo tokių, vat, vadinkim... Jis buvo pasiskirstamos ryšių. Na, aš turiu meniją, tame klausime, vis tiek tai yra apdovanojimų komisija. Ne? Taip. Tai, reiškia, vis tiek žmonės turi šiek tiek, na, plačiau žinoti, platesnį lauką, kaip sakėm. Čia pirmininkas mūsų, reiškia, komiteto narys yra
Benjaminas, tai Gediminas yra to paties sektoriaus atstovas. Tai Sigitas Klibavičius jau apima daugiau, sakykime, teatrų pasaulyje ir žurnalistų, bet, pažiūrėjau, tokie rašytojai arba dailininkai, jie visiškai lieka nors šalyje. Man atrodo, čia yra šitos komisijos sudėtis, žiūrama, ne pagal, vadinkim, profesijas ar kaip, bet pagal apdovanojimus. Ir čia yra garbės piliečiai ir apdovanoti santakos garbės ženklų. Tai vat, jeigu yra tarp tų apdovanotųjų ir asmenys, kuriuos nu, galima būtų siūlyti, tai galima. Gavę daug ir žmonių, turbūt tai, rašytojų, tai tikrai daug. Tai aš norėčiau pasitikslinti, ar šios komisijos nariai, kaip kolega minėjo, kurie galbūt neapima apie viso lauko, ar jie šiaip gali konsultuotis? Be jokios abejonės. Aš žinau, kad tada nėra kažkokia problema, kad jeigu gali konsultuotis, tai... Galiu, jie nesprendžia, jie svarsto rekomendacijas. Taip, jie tik tai teikia. Gediminą pažįstu, Masiulevičių puikiai ir gerbiu ir tikrai neturiu nieko prieš, bet aš galiu minėti, kad bus perteklinės, reiškia, du žmonės iš vienos reikos. Tai žiūrėk, jeigu komisija dirba, tai vis tiek čia labai aktualu, kad dirba savivaldybė žmonės, nes jie arčiausiai yra, kada reikia kažkokius tai, nu, išnešti nutarimus arba teisingiau sprendimus ir tada jie gali kviestis iš įvairių organizacijų žmonės, juos informuoti ir tuo pačiu gauti iš jų visas rekomendacijas dėl tam tikrų klausimų, supranti. Bet iš tikrųjų tai yra kitaip. Organizacijos pagal apdovanojimų tvarką teikimą. Taip? Taip. Teikia įvairios organizacijos. Rašytojai, dailininkai, fotografai. Čia ne. Ir ten yra privaloma pateikti už ką, kokie nuopelnai biografija plus rekomendacijos. Ir ta komisija tik tai jau paskui atlieka, kaip čia pasakyti. Nu, jie tikrina, įvertina, ar žmogus yra vertas to, už ką rekomenduojama. Taip, taip, jie ta prasme ne patys apdumą. Jie tik tai rekomenduoja medžiagą. Dėl to aš ir sakau, nes, pavyzdžiui, mes turime iš teatro pusės, sakykime, nu, teatras privilegijuotas, tada trys žmonės tarsi žino teatro pasaulį šitoje komisijoje. Gediminas, Benas ir Sigitas. O dailininkai, rašytojai, tarsi, visos kitos rytis. Nu, mes nesame tokie jau geri žinovai, kai atstovauja kažkas iš tos ryties, tu sakykime, nuo dailininkų sąjungos vienas žmogus būtų, jau automatiškai, na, jis gali advokatauti, kad tikrai tas žmogus yra nusipelnęs. Yra pagrįstas. Pagrįstas, reiškia, o ne tai, kad, reiškia, nu, aš pažįstu jį, nu, jis gal ir vertas, arba, nu, bet kolega, dėl pagrįstumo, taigi gali konsultuotis, jeigu gyla klausimų. Ir ar jūs matote? Gali, bet man čia tiesiog gyla klausimas, kas siūlo žmonės, kodėl yra perteklinis, sakykime. Dėl to apdovanojami. O sakykit, čia ir sportas. Apdovanojami žmonių yra pagrindinis kriterijus. Sudomimas, ar čia tik kultūros rytis. Bet dabar bus irgi. Jeigu jūs siūlote apdovanoti, pavyzdžiui, santakos garbės ženklų, sportininkus nusipelniusi, tai tada sporto organizacijų teikia. Ir dabar dar įsikėjo. Dabar čia atstovauja, sakykime, suprantu sąrašę, nuo sporto savotiškai. Yra. Man čia, man kyla klausimas dėl rašytojų ir dailininkų, kurie, sakykime, jie aktyviai reiškiasi, dažnai būna, bet ar yra, kas juos atstovauja? Gal jie tada, kai buvo jau anksčiau daryta ta komisija, tai buvo ten atklausta, ir daugiau tų žmonių, tai ne visi sutinka ateiti. Bet jeigu gali konsultuotis ir tikrai greitai su prašymu, sakė, rekomendacijos, tai žmonės rekomenduoja tvirtai žinantis, ką rekomenduoja. Ir jie gina tą poziciją. Taip, jie gina. Nes pas mus teatre, tai aš turiu gal 15 žmonių santokos apdovanotų. Tai va, viskas tvarkoja. Galime drąsinę, tai galime drąsinę. Bet jūs sprendžia, ar žmogus yra vertas santokos apdovanojimo. Teatras sprendžia, rašydamas, tai ne komisija. Nu, matot, kaip pasakyti, visada šiek tiek subliusu. Ar tauriuką gaus, ar santokos ženklą sprendžia komisija. Visada spaudžiami. Bet vis tiek, žinok, jeigu žymų žmogus, kaune, tikrai nebuvo, kad kažką, aš atsimenu su Bingeliu, kai mes lygiai. Dėl teatro aš neturiu priekaištų. Dėl teatro pusės tikrai visada buvo greitai ir gerai. Komisija dirbo puikiai. Bet ar yra kilę kažkokių, aš tai klausimų, problemų, kad galbūt ne taip apdovanoju, ne tą žmogų. Ir šiai nėra tokių dalykų. Jeigu tokie būtų tokios rizikos, tai tada būtų galima svarstyti, ką kolega kalba.
Tai aš nežinau, ar mes galėtume bendrų sutarimų pritarti. Na taip. Taip. Mano klausimas, jūrate gražiai. Nes ta komisija, žinok, yra kitas dalykas, jie atvyka tokį administravimą. Jo, jo, pakvėpavau grįnų. Jo, čia labai. Čia iš ten įveina, tai čia žiūrėjau. Ir jį galima kabinti. Gerai. Žiūriu, kaip šiandien. Ketvirtas pranešėjas Donatas Valiukas, nekilnojamo turto skyriaus vedėjas bendrovės. Čia visur vyksta. Posėdžiai. Dalies komitetų tikriausiai, ne visų komitetų. Anksčiau pirmadienis nebūdavo. Mes antradienį turėjome. Mes antradienį turėjome. Labdieną. Dar mes bėgam? Bėgam stipti iš vieno kabiną. Tai čia, kad ten. Kodėl pas mus? Lengva atleta diena. Tai lauko pavėsinė. Tai ketvirtas klausimas. Kauno turto skyrius, Donatas Valiukas. Stato dėl sutikimo Kauno lopšelio darželio Spindulėlis statyti naują inžinierių statinį lauko pavėsinė žemės sklype Kalniečių 24245 A Kaune. Aš turėsiu klausimą, aš pritaržiu šitam, bet aš turiu labai labai gerą pastebėjimą, kurį norėčiau pasakyti, Donatai. Tai. Prieš kelias, prieš mėnesį pastatėte dvi pavėsinės, kur yra dabar atiduota technikos mokyklai Krivės prospekte. Noriu pasakyti, kad ten netrukus prasidės visiškos orgijos, nes tokia tvora, kokia yra šioje dienai tenai, o ten yra menų mokykla ir yra tuo pačiu technikos mokykla. Ten vakarais galiu tiesiai, aš gyvenu ten dabar šiai dienai ir aš galiu pasakyti, kas ten vyksta. Ten kiekvieną vakarą atvažiuoja su mašinom tam tikro lygio žmonės, būna rūkom žolė, į tą pavėsinę dabar sėdama geriamą, nes labai gerai tenai pasislėpti. Nežinau, ką daryti, bet jūs pagalvokit. Tiesiog vieną kartą aš iškilčiau, nes naktį būna šeštadienį, penktadienį, tai būna iki antros valandos, buvo iškvietęs viską. Bet aš noriu pasakyti, kad ten renkasi Krivės prospekto tam tikros grupuotės, jau naujas grupuotės darosi, paauglių. Ir žinokit, reikia jums spręsti problemą. Ar kameros, ar tvoros atnaujinimas. Nes jos pastatytos tam, kad netrukus jos bus toj sulaužytos. Tai vat norėjau jums pasakyti šitą ir vis tiek jūs. Gerai, kuris jo kolegom pešas. Užpirkuolit gerai. Jo kolegom. Nes tikrai žinokit, kad jūs sasakyti. Gal tada, gal galėtumėt kaip sekretariatas fiksuokyti, nes čia reikėtų tikriausiai švietimo skyriaus ir bendrojo skyriaus įsikišimo, nes. Tam parišos nebūtos. Porą kartų buvo važiavę, žinau, nes kaip įdomu, čia tokios jėgos tik tai registravimo lėmtyje. Tai švietimas priežiūra darželius prižiūri, o bendruskos skyrius bendrasis stato. Reiktų suformuluoti pasiūlymą rekomendaciją administracijai ir dėl jo nubalsuoti nutarimų. Technikos mokykla, kaip jinai vadinasi, aš net pavadinimo tikrai nelabai žinau. Ir Kipro Petrausko menų mokykla. Senos menų mokyklos dalis yra ir yra technikos mokykla, ta kur ten vaikai. Ir dabar aš suprantu, kad ten padaryta edukacijoms vasarą, nes jie darys stovyklas, nes ten vasarą būna. Ir suprantat, dvi pavėsinės pastatytos vien vakarais vyksta morgijos konkrečiai. Aš kaip porą kartų kviečiu policiją atvažiuoju po dviejų valandų, tada jau jie aprimsta ir vyksta. Reikia paskovį kviesti, dėl triukšmo dabar jau kaudės gali ir gauti. Ir ten net nėra tvoros, jinai yra praktiškai, kai buvo kažkada darželis, ten suprantat, nu labai labai, ten vienas sargas tikrai nevaikščius. Ten kaip taip. Žinom. O triukšmo pribojimai kokie yra nustatyti? Taip, čia yra du darželiai. Jie turi tvoras, jie tvirti ir niekas nemėgia.
O čia tvora pusiau yra spusta, žinai, kaip to tai vien dalinės. Kaip nori, taip vaikštai. Nu, o tu tai ir panaištis vietą? Nėra iš visi, nes yra pavoktos tos tvoros dalys ir viskas. Ir kaip nori, galėčiai. Visiškai nesutvarkyta aplinka. Čia policija nieko nežinau. Tai va, tie vaikai pasinaudojo tom policijai. Aš dar nenuočiau. Jie dar ne visi. Dar neprasidėjo. Ne, tai čia šitą stamtumą galimybę. Ne, tai ne visi vaikai. Ne, bet tai šitą stamtumą galimybę. Šitą stamtumą galimybę. Ką? Šitą stamtumą galimybę. Ką? Šitą stamtumą galimybę. Ne, gal kalniečių darželės turi tvorą. O čia nėra tvorų. Ne, klausimas yra, kiek sugebės aptverti ir saugoti. Žinau, tai yra kameros, yra apsauginiai. Nu, kažkas turi saugoti. Nesibrauna, kur yra kameros, kur yra darželė aptverti. Nesibrauna. Sarva. Čia žinau, kiekvieną. Tai turi... dabar gavo pavėsinę. Bet aš, mano klausimas yra, čia, kadangi įrašas daromas, aš nemanau, kad čia yra jumoro objektas, reiškia, tai koks tikslas tų pavėsinių tada statymo yra? Čia yra edukacija. Vaikų darželėje, nu tai ką? Tai kad vaikai turėtų išėti kur į kiemą ir pasislėpti pavėsinę. Nu, jas įsienos, kad vaikai nemato to, ten nesirinkamą dienos metu, kad ne, čia ar nevyksta kita edukacija. Čia edukacija. Tai dieną nevyksta. Tai paskvelplėtas. Jo, čia nevaikštų. Dieną į darželius apskritai niekas nevaikštų. O kur apverta ir vakarė nevaikštų. O čia yra betvarkė. Tai man atrodo, kad čia problema yra. Galbėdžios poros ir viskas. Ir vis to generinio statinio. Nu, nevaikštų. Iš tikrųjų, aš tai turėtų kreiptis. Čia neįtas tvoros neturėtų. Aš nežinau, kas čia turi kreiptis. Iš tikrųjų, gal įstaigos nedrįsta. Galbūt vis dar ar išvietimo, kad lėšų gauti. Bet aš manyčiau, kad jeigu mes statome pavėsinės ir prašome sutikimo ir prašome pinigų, lygiai taip pat turėtų galvoti, tai kas tas pavėsinės saugos, kokiu principu, ar tai bus tvoros pastatytos, nes yra va, tokia situacija ir jinai tikrai. Čia žingsnis į priekį, kad diena vaikam, o vakarė yra jau čia toks madinga, bet tada saugumas turi būti. Ką reiškia tas jaunimas, turės kažkur ieško kitos. Tai jie gal jie patnovė visada ieško. Išėjai pasivaikščiai. Šeimos ateina, žinai, treniruokliai yra viskas. Viskas ok. Kai tik tai tamsa, jeigu 12 valandą, jau jie eina. O mesgi nerakiname, mesgi pasidarė labai, nu mes esam Kaune kitokie negu kitur, atsiprašau už tą žodį, nes kitur tai būna užrakinti stadionai ir naudojami tik tai pagal paskirtį vaikams. Mes leidžiame ir gyventojams. Ir teisingai. Ir labai teisingai dar. Bet kai ateina naktis, kas turėtų va šitą saugoti tos objektus? Taip, aš apie tai norėjau, jau senai kalbėti, bet nežinau. Tai daryti iki tam tikros valandos ir visai atrakintai tam tikros. Galime įtraukti. O dėl pasidomėti dėl prievestos per 54, man atrodo, tam adresas. Mes jau pasiūlymą turim, kam domėtis, kad jau reikia tvorą. Taip, bet iš tikrųjų tai reikėtų atnaujinti tvorą, bet tam skirti lėšų ir galbūt netgi pastatyti kameras. Spręsti apsaugos klausimą. Nes būdintas kienas ant abiejų pastatų. Būdinčio tai gal nereikia, bet už akinų atrakinai. Yra saugumas. Gal jie gali būti neužtokantumojais. Bet turi būti saugumas. Matot, kai perkelinėjo šitas dvi įstaigas, aš atsimenu, tai buvo visa esmė, kad perkelti. Bet nebuvo pagalvota apie tai, kaip tą visą teritoriją, kaip ją visą mūsų kontroliuoti, ta prasme, kokia tvarka. Tai gal dar daugiau tokių teritorijų yra, nėra? Aš apie konkrečiai kalbu. Tai viena tik tai, o gal dar 10. Reikėtų iš viso pasidomėti tokių klausimų. Tai va, pagal jūsų siūlymą, gal švietimo skyrius atsibendruoja, peržiūrėsi.
pasiūlymą konkretų. Siūlome tada peržiūrėti ir kitas įstaigas, valdas, įstaigas. Dėl saugumo. Nes. O kokias valdas? Stadionai. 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 Nes tai yra neformaliojo mokyklo. Mūsų sąlygos visos sudarytos. Yra darželis, ir jis irgi daugelį darželių neatsisakė savų, bet kitur įdėkta buvo kameros. Aš žinau šitą dalyką. Tai gal ten jau sutvarkyta, bet galbūt reikėtų pasidomėti, kokie šiuo metu, nes ypatingai, kai statome va tokius edukacinius objektus, nu, nes po dviejų metų nieko neliks. Taigi, gerbiamo pirmininkė, tai švietimo skyriaus vedėja, tai tiesiog galima ir užklausti, duoti pasiūlymą, kaip jie mato. Donatai, kad taip. Jo, gerai, man atsakymą. Tiesiog jam pasakysim, bus tvarkiai. Ačiū. Ačiū. Neformalio ugdymo švietimo. Švietimo klausimas. Švietimo įstaigų ir viskas, nereikia ten smulkintis. Švietimo įstaigų, kurios yra savivaldybės pavaldumo. Savininkas yra savivaldybė. Ne visų, privačių nereikia. Aš privačiu negalim. Saugumą ir įrengti kameras ir pastatyti tvoras. Spręsti dėl galimybės įrengti kameras ir atnaujinti tvoras. Bet čia jau konkretus yra. Tvoros, o paskui kameras. Šia tai tikrai kameras. Bet kameras ką jis pasakė? Žinau, vis tiek kas padeda. Mažiau atvažinėtų ir mažiau ten žolės. Tiek sutraus viena. Vis tiek, žinai, kad tai yra kažkas mato ir gali tai gažuotas. Gal užtenka. Kad jie ten yra skituriai. Ir bijo. Ir to viso turėjo. Draust 14-13 metų, kurie stebė visą tai, kai tie atvažiuoja jie, ir po to patys netgi žino, kad vyksta vargas. Žinot, kas čia užimtumo klausimas, reikia užimti vaikai, baigsis, naktį turi jie namuose būti, aplamai tėvai turi rūpintis vaikai. Tai naktį mes. Tai ten. Tai yra tiek užbūstų. Dar nebalsavome. Nebalsavome. Leisti pavėsinę. Leisti. Pasiūlymui bendras sutarimo. Galite. Jeigu tvarą bus galima. Ačiū. Įnešį jumorą. Jam artistą reikėjo būti. Jo, reikėjo į teatrą. Toliau, kviečiame Tadą Vasiliauską sporto skyrius. Kadangi Tosko pasijo klausimo pristatys vedėjo pavaduotoją Vykintą Poderytę Martinkienę. Labadien. Prašome. Esu Vyginta Poderytė Martinkienė, sporto skyriaus vedėjo pavaduotoja. Norėčiau pristatyti du tarybos sprendimų projektus. Pirmasis tarybos sprendimo projektas numeris 293 dėl trumpalaikio materialio turto perdavimo biudžetinei įstaigai Kauno sporto mokyklai Bangpūtys. Šio tarybos sprendimo projektu siūloma perduoti perimtas spinteles iš koncesininko, iš Girstučio baseino ir perduoti sporto mokyklai Bangpūtys tam, kad jas galėtų naudoti savo veikloje konkrečiai gelbėtojų postams įrengiant. Ačiū, pritarta. Kitas tarybos sprendimo projektas numeris TR299 dėl ilgalaikio materialiojo turto perdavimo biudžetinį įstaigą Kauno sporto mokyklai startas. Šio tarybos sprendimo projektu siūloma perduoti traktorių Kubota, kuris buvo jau likviduotos viešosios įstaigos Dariaus ir Girėno sporto centro turtas. Jis buvo naudojamas stadiono priežiūrai. Kadangi likviduojant įstaigą buvo šis traktorius perduotas
UAB Kauno Švara paslaugai. Dabar šis turtas yra atsiemamas ir perduodamas mokyklai startas, kad toliau galėtų būti naudojamas stadiono priežiūrai. Klausimų turime? Ar galima sutarti bendrų sutarimų? Ačiū. Atsiprašau, aš noriu kad paklausti. Mes anam posėdį kalbėjom apie Dariaus Girėno stadiono veiklos aprašą dėl nuomos sąlygų. Kad, pavyzdžiui, jokių nuolaidų jie negali taikyti nei galiųjų sportai, niekam. Ar galima prie šito aprašo kažkaip bent įgauti, grįžti ir pažiūrėti, ar tikrai jokių nuolaidų nėra numatyta? Ir kainas labai didelis. Ar turėčiau jį persiųsti komiteto sekretoriai ir tada jį pasidalinti su komiteto? Nes konkretus atvejis neįgaliųjų varžybos turėjo vykti, norėjo vykti kauniečiai Kaune. Tai Dariaus Girėno stadionas jam būtų kainavęs 5000 eurų. Jie, aišku, tada, kadangi nuolaidos netaikomos pagal tarybos aprašą, jie išvažiavo į Vilnių ir Vilnius organizavo 500 eurų. Nu, tai suprantat, taip, pirmas dalykas sunkiai paaiškinama, antras dalykas mes prarandam kauniečius atiduoti. Na, tikėtume, kad jie nelygiai verčia mes stadionį už 500 eurų. Na, bet čia ką yra lygiai nedepatė. Bet esmė yra ta, kad ten net nenumatyta jokių nuolaidų. Tai vis dėlto. Gerai, aš persiusiu šį tvarkos aprašą, komiteto sekretoriai galės. Jo, mes grįšime, nes būtų gerai, kad neįgaliesiams atsiras turėjo, kad jį būtų inicijuotas. Ir dar vienas klausimas, tai čia gavom raštą iš kultūristų, tarptautinės federacijos, Kauno skyriaus. Ir jie lapkričio 4 dieną Girstutėje organizuoja kultūrizmo varžybas ir prašo. Yra federacija. Jisai prašo 50% nuolaidą už nuomą. Girstutis yra kultūros skyriaus, kuriuos. Jūs neprieštaraujate. Mes neturime teisės pritarti, kad neprieštaraujate. Teisingai, ten kultūros skyriaus, kultūros studijų centro. Gerai, apkalbėsiu. Ačiū. O koncesininko vis dar nėra? Ne, kaip ir minėjau, pradžio mėnesį tikėtume, kad turėtų nustatyti. Ačiū. Ačiū. Sprendimo dėl didžiausio leisino pareigybių etatų skaičiaus Kauno miesto savivaldybės biudžetinėse įstaigose nustatymo pakeitimo. Tai projekto tikslas yra nustatyti trimis pareigybėmis mažiau švietimo inovacijos centro pareigybių skaičių nuo rugpjūčio pirmos ir vietoj turėtų 34 matyti 31. Tai yra atleisti tris vairuotojus. Todėl, kad jie bus nebereikalingi, nes švietimo inovacijų centras atsisako autobusų senų ir vaikus vežios kautra pagal savivaldybės sudarytą sutartį. Pigiau tai išeina? Pigiau, kadangi vis tiek yra sudarytas sutartis, autobusai labai seniai jau. Plius pastovi algas mokėti. Prašom, kitą klausimą. Galima kitą bendrus? Taip. Kauno miesto savivaldybės tarybos projektas TR302 dėl pritarimo Kauno miesto savivaldybės biudžetinių švietimo mokyklinių ugdymo programos. Tai projektų prašoma pritarti 12 programų. Čia yra tiesiog programos keičiamos dėl to, kad atsiranda kai kurio darželiai STEAM pradeda taikyti, kai kurie vaikų pasiekimo pakeičia, tiesiog ugdymo programų pakeitimus. Klausimų turim. Galima pritarti bendrų tarimų? Pritarta. Kitas. Kauno miesto savivaldybės tarybos projektas TR312 dėl ilgalaikio materialio ir trumpalaikio materialio turto perimimo Kauno miesto savivaldybės nuosavybėn iš nacionalinės švietimo agentūros. Tai projektu būtų pritarta perimti ilgalaikį turtą. Tai yra įda dėžė skirta vaikams turintiems specialių ugdymosi poreikių už 713
eurų 90 centų ir trumpalaikį materialų turtą, tai yra vadovą tos įdar dėžės naudojimo už 70 eurų 18. Klausimų turim? Galima pritarti bendram sprendimui? Kauno miesto savivaldybės tarybos projektas TR323 dėl pritarimo dalyvauti mokinių įvairovėj atvirų grupių klasių sudarimo ir ugdymo organizavimo jose projekte. Šio tarybos sprendimo projektu prašome pritarti, kad Kauno miesto savivaldybė dalyvautų atvirų grupių klasių sudarimo ir ugdymo organizavimo jose projekte. Projekte dalyvautų 16 mokyklų atrinktų, labiausiai kurios turi labai dideliais ir dideliais spec poreikiais. Tai toms mokykloms būtų skirta per 3 metus netoli 3 milijonų lėšų iš projekto ir būtų įgyvendinamas įtraukus ugdymas, skirta papildomai mokytojų padėjėjų ir antrųjų mokytojų, kurie padėtų tiesiog vaikams su negalia įsitraukti į ugdymosi procesą. Klausimų turi. Klausimas vienas. O kaip bendruomenė mokyklų priima šitą visą projektą? Kol kas tai dar mes tik tai derinam jo dalyvavimą, tai mokyklos noriai priima už tai, kad gaus iš tikrųjų papildomų lėšų ir gaus papildomų etatų. Bet tai mokyklos turėtų omeny, kad na, vadovai, o pedagogai bendruomenė, vadovai tai priima puikiai. Žinokit, kai darėm apklausą, kurie norėtų dirbti tuo antroju mokytoju, net reikia projekte parašyti, ar imamas iš gatvės, kaip aš sakau, ar ne žmogus, ar imamas vat, iš bendruomenės. Tai daugiausiai bus norinti dirbti iš bendruomenės. Rodiklis yra. Iš pradžių buvo 17, bet paskui perskaičiau 16 mokyklų. Tai bus 16 mokyklų, kurias turėsite atrinkti dar. O finansinis principas? Jau atrinktos. Jau atrinktos? Jos atrinktos. Atrinktos yra ten, kur daugiausia turiu tuos specialių poreikių. Ar jūs čia neturite informacijos, kokios tai mokyklos? Čia neturiu, bet galėčiau atsiųsti, jeigu. Būtų gerai. Tai pagrindinis kriterijus yra būtent atrankos specialių poreikių turinčių vaikų skaičius tose mokyklos. O čia buvo praeita mūsų posėdį kažkaip irgi. Šiuo kalba, kad ar netrūks, ta prasme, tų žmonių ir nereikės ir gatvės imti. Padėjau. Iš gatvės, žinokit, mokytojų padėjų nėra blogai, už tai, kad suteiksim jauniem, kurie dabar baigia, pavyzdžiui, vadų, kaip tik baigia tą profesinę, ar ne, tai suteiksim žmonėm. Tik tiek, kad mes tada diskutavom, kad labai maža alga mokytojų padėjo. Tai nepriklauso. Ir nebūtina pedagoginis išsilavinimas. Bet nebūtina vidurinė užtenka. Na, čia kaip patyrėjai. Čia toks prisimenu. Jis toks Gerai, mokytojai pritarė, nu, ta prasme, sakykime, vadovai pritarė, o kaip pačios bendruomenės mokytojai? Bet jie vaikai, jie vaikai. Jie vyrai. Ne tas atvejas, kad štai, kai dabar jungia, tai iš apie tas poreikis dabar išjungia. Tai čia yra tragedija, nes mokytojai persiprieš vaikas lėtesnis, o tie gabus ir tada automatiškai konfliktas jau užkoduotas. Aišku, nesakau, kad visi būna patenkinti, kad tarkim, čia klasėje jų yra vaikai su negalia, bet mes negalime to pasimėti. Ir dar klausimą vieną turėsiu tokį, galima paklausti. Dėl Dobkevičiaus mokykloje pradinių klasių mokytoja viena atidirbusi 2 metus, tai nesuprato, kad čia ne jos vieta ir išėjo ir paliko vaikus. Šiais metais tie vaikai buvo mėtomi nuo vieno mokytojo prie kito. Ir kitiems metams tėvams primiktinai siūloma žmogus, kuris dėja, nu, turiu tam tikros informacijos, nėra pajėgus būti 4 klasė gerų ugdytojų tų vaikų. Kaip sprendžiamas, galbūt girdėjote apie šitą dalyką, nes tėvai tikrai turėjo kreiptis. Aš negirdėjau, bet gali būt, kad kuratoriai girdėjo mokyklos, nes mes... Bet tai jūs pasidomėkite, kad šitas klausimas. Dėl to. Po 2 klasų išėjo, nesakyti. Buvo 4. Jie dabar ne, jie dabar yra mūsimi 4. Tai buvo 3 baigė klasės. Ten aktoriaus tavo vieno sūnus irgi mokosi. Bet ne, čia yra labai toks receptus mano supratimu. Atsiprašau, iškilo dar vienas klausimas. Dėl tvorų sutvarkymo ugdymo įstaigų
kuriuose, vat, koks ten Krėvės prospekte? Krėvės prospekte yra šita technikos mokykla ir yra Petrauskas. Ten dabar pastatėte dvi pavėsinės. Ir kaip suprantate, tai vasarą ten vyksta technikos mokyklos stovyklos. Matyt, dėl to, kad edukacijas galėtų daryti viską. Tai noriu pranešti, kad aš kadangi gyvenu ir tiesiogiai matau visą tai. Asmeniškai suinteresuota. Aš nesu interesuotas, bet aš noriu, kad būtų tvarka. Kai persikraustė tos dvi įstaigos, kaip buvo tvoros pusiau pavogtos, išnešiotos, ta ir liko tokia betvarkė. Žodžiu, esmė tokia, kad ten renkasi 13-14 metų paaugliai, tas pavėsinės, gali būti, kad po 2 mėnesių tų pavėsinių nelabai rasit. Nes ten vyksta vakarais linksmi dalykai. Plius į šitą teritoriją vakarais mėgsta atvažiuoti dideriai, kurie tikrai stumdo žodą. Aš tiesiog išviesiai kalbu, kad tai yra, nes pas vaikščiodamas trušuniukų, nekartu žodžiu tos kvapus ir tikrai ten yra. Tai galbūt galima būtų tas tvoras atnaujinti, kaip kiti šalia esantis darželiai turi, ten nieks nevaikšto. Ir galbūt kameras pastatyti, nes kiek žinau, būdintis yra, tai turėtų monitorių ir puikiausiai galėtų visą matyti, kas vyksta teritorijoje ir reaguoti greitai į signalus dėl policijos iškviesta. Nes aš kai iškviečiau policiją vieną naktį, tai jie atvažiavo po 2,5 valandų. Ar aš dar galėčiau papildyti? Ar galėtų, sakykime, švietimo skyrius padaryti apklausą švietimo įstaigų, kur yra tos problemos iš tikrųjų saugumo? Ar ten foros atgriuvė, ar dar kažkokie va tokie dedasi dalykiai? Jūs turite omeny infrastruktūros? Mes turim apklausą. Turim. Jis nėra, tarkim, labai išvežę šio mėnesio, bet yra... Kur yra problemos dėl saugumo, kur, sakykime... Ta mintis iš to, kad galbūt įstaigų vadovai nedrįsta per daug rodyti problemas, o tos problemos yra pakankamai aštrios. Nes reikia, tas pats šalia stadionas yra, žinote, Kupriavičiaus mokykla. Tai va, pavyzdžiui, tenai labai gerai, kad žmonės gali ateiti, sportuoti, bėgioti, ten ir seniorai, ir šeimos ateina, viską. Bet po 12 valandos, kai man kartais tenka šuniuką pavest, tai žinokit, patikėkit, ar stadione taip pat vyksta tam tikri veiksmai, o stadionas nėra kinimas. Nes mes turime tokias taisyklės, kad leidžiame visiems. Ne, tai kaip mes galim pakeisti. Bet kažkai. Pavyzdys ryte atrakinė 8.7, o 23 atrakinė. Tai jau klausimą mes tada vis tiek su kuratoriais pasitarsime. Vienelį įtaisyti ten centai. Galbūt mokyklos nedrįsta tų problemų kelti, nes jos pačio pusto biudžetų turėtų vokti. Ne, bet tai yra, žinokit, kai formuojamas valdybės biudžetas, tai įstaiga teikia duomenis bendrųjų reikalų skyriui ir jie paremontuoja, vat, pavyzdžiui, kad ir laiptinės mokyklos, arba tvoras, arba dėl kamerų, tai kiek žinau, ne, bet vat, kondicionieriai numatyti, nes vaikam kai karšto būna labai tėvai skundžiasi. Tai tokie eina bendru, bet aišku, visų iškart nepadaryti. Taip, bet dėl kamerų, tai gal kažkokie tada prioritetas turėtų būti, nes saugumas, tai mums iš tikrųjų yra prioritetas. Nes mokyklose daugelį mokyklų tikrai yra kameros, bet vat, tos neformalių jau. Tikrai ten yra. Ir man gaila, tų pavėsinių, jūs naujas. Gal kitam posėdžiu mano, man tada tą medžiagą. Gerai, aš surinksiu ir dėl tvorų tada, ir dėl tų apklausą, dėl saugumo, kiek ten tikrai kažką daryti. Bet vis neformaliai ugdymo, kad ta būtų. Gal jų neklausite, ne? O kaip pavyzdys dabar, jeigu mes norim, kad būtų užrakinama, tai taryba turi spręsti šitą reikalą, ar nebūtina? Ne. Nebūtina, čia gali patys jūs nusipręsti. Taip, tik tai reikia žiūrėti, kad būtų kam atrakinti, užrakinti. Taip, būtent čia kokia būna. Ne, visur, kitur yra saugos tarnybos, tai tada reikia tarti saugos tarnybą, kad užrakintų. Čia vadovai. Iš kitos pusės, dabar apie stadioną, nu taip pačiai, grinai žmogiškai. Tai, žinokit, jeigu ten bus rakinama, ten naktį tai pradės laužyti. Vėlgi, žinokit, yra... Jau čia tada laužys, kur ką galėti, bet ir jau yra tada. Tai būtų reaguot apsaugą. Ir va, čia turi tai vartelį. Jei, jei, aišku, kad yra. Žiūrėjai, pasidės, pagadraus. Slaužyti. Tai gal kameros nelaužtų.
Jo, bet... dėl jūsų, dėl Dobkevičiaus noriu. Ar tėvai kreipiasi į mokyklos vadovybę? Dėl... Mokyklos taip. Kreipiasi, tikrai, ar ne? Taip, ir nesu bendros sutarimo. Nežinau, bet šiandienai galbūt dar ne. Bet čia, pirmiausia, aš ką norėjau pasakyti, kad subtilus klausimas yra. Na, tėvai iš tikrųjų, na, persistengti kartais tas pas mokyklos vadovas arba už ugdymą atsakingas asmuo yra netgi pastatomas, na, į tokią jau žeminančią poziciją, pažeidžiant jo ir profesionalumą, ir patirtį visą kitą, nes tėvų poreikiai prisiklauso visko ir jie nori... Nu jo, bet ten yra bakalaurinė klasė. Tai yra pas mus pradžia viso to. Ir įsivaizduok, bakalaurinė klasė, trečioji klasė vaikai neturi savo mokytojas. Bakalaurinė. Vadovas turi spręsti štai. Tai yra, ką jie dar įsitikė toj klasė. Ne, tai dabar jau surado, ar ne, bet ji netinka. Bet jinai yra, tėvai, jinai medžia, ar tinka, ar netinka. Reikia jau. Turime niekad, ne tėvai turėtų spręsti apie mokytojų tinkamumą. O kas jos kompetencijas nustatė, kad jis netinka? Nu, tai prieš tai išleido. Todėl, kad išsiklausė, kad o toj klasė. Ir ten buvo labai daug nusiskundimo, bet neturi, nu, tiesiog einama lengviausių kelių. Ne, aš nesakau, kad tas žmogus galbūt blogas, ar ką, bet aš kalbu apie bakalaurinę pirmą klasę, kuri buvo... O gal, tai nėra taip paprasta situacija, mokyklos, jeigu buvo dukra, tai tokia situacija patekusi po antros klasės, buvo labai gera mokytoja dviejus metus ir į trečią klasę, kaip tik buvo nuotolinės ugdymas, ten tas prisidėjo, atėjo mokytojas, kuris mes visai bandėm tikrai su juo kalbėtis per vadovybę mokyklos ir tiesiogiai, nu, kažkaip tos metus prabuvo ir į ketvirtą klasę tada jau labai gerą mokytoją davė, bet jau reiškia, vaikai per keturis metus turėjo tris mokytojus. Nu, bet žinau, yra problema ne tik Kauno ir ne tik vienos mokyklos, čia yra problema. Taip, mokytojų profesija vis dar. Turbūt mes čia daug kaip atkreipiam dėmesį, bet tikrai nereiškia jokių pasitikėjimo. Ne, jokių būdų, tikrai. Bet tas signalas neišėjtų. Tai čia nežinau, nes kitas mokytojas gal jis geras specialistas. Tiesiog esmėčiai, kad tai yra bakalaurinė klasė, kuri nu, iš tikrųjų, mums kaip ir kaip pradžia, žinai, pirma laida bus. Tiesiog gal, Lina, pašnekėti su direktoriumi. Jo, aš tikrai, jokio čia spaudimo. Jokio čia spaudimo. Pasisakyti, aiškint, kokios problemos, gal kokią pagalbą pasiūlyti. Jo. Kitą kartą būna labai subjektyvus tie kriterijai. Tai mes, ar pritarėm, aš dabar nesakėjau. Ačiū labai. Dėl tų tvorų tai tikrai reikėtų pasižiūrėti, nes mes prie jūsų galvome. Ir jis pats kažkoks šlaisų įsigirtas dažnai. Čia šito paties dar klausimas, pirmiausia apie tą triukšmą. Tai irgi kultūros turbūt klausimas mieste. Reiškia, kaip yra, bet šiaip mieste, kad ir centre, 22 valandų. Tai visos karinės partijos galėtų? Ne, kas turi leidimą, ne. Kas turi leidimą gali. O ten būna krešia. Ne, bet pažiūrėjau, ar kabinė dabar, nes Laisvės alėja, tai yra toks, va, kai išėjai iš teatro, tai nesuprasi varžybos, kaip Basanavičiaus gatvėj, garsu. Tai ar kultūriniam tokiam įvaizdžiui, tai tikrai kenkia miesto. Aš nesakau, kad turi būti tylu. Bet tas fonas turėtų būti toks, kad... Taigi, kaip patinti. Taip, kad būtų, na, turi neklinką. Taigi, baudos yra dabar... Žymiai, kad padidėjo. Tai čia šiandien. Tai neina sustabinti. Nes decibelais kvies, šitą... Aš galiu papasakoti iš savo patirties, kai dirbau kultūros centre. Kokia problema. Padarė kiemą su scena, kur galėtų būti puikus koncertai, vakarai, renginiai, ir žinokit, negali nieko padaryti. Todėl, kad turi kaimyną vieną, kuris iškart kviečia policiją, vieną kaimyną, ir jisai kviečia policiją ir visi renginiai žlunga, nes prasideda visos problemos.
Įsivaizduokit, kultūros įstaiga, kuri galėtų daryti festivalius vasarą. Ir garsas, reiškia, jiems netinka, žinokit, jiems net foninis netinka tam kaimynas. Ir žinokit, vienas kaimynas šokdina visą tokią įstaigą, kuri galėtų turėti ir bardų festivalį. Ten labai gražiai. Tai viską, aš sakau, pradirbu nebus antrų metų, niekaip nepramušim. Sveikas. Baisu daryti, kad mes. Tai va, aš noriu pasakyti, kaip galima dar ir čia būtų spręsti klausimus. Nes įstaiga nori. Čia galbūt reiškia, žiūrėkit, Jūrate, gal mes galim kažkaip suformuluoti kažkokį siūlymą, kad na, pergalvo tokių kultūros įstaigų vasaros laikotarpyje, kad galėtų gal iki 12, sakykime, kultūros įstaigos. Kas turėtų pergalvo? Aš dirbu čia. Ne, bet tai čia miestas negali pažinti. Čia įstatymės. Miesto tvarka negali būti. Tai baudos nustatytos konkrečiai už netgi užvilpimą, triukšmavimą ir... Bet tai miestas, pavyzdžiui, pats tokiuose savo objektuose negalėtų leisti, kad vykdoma kultūrinė veikla iki 12 valandų. Nes jūs galite prieštarauti įstatymą, tai vidaus kažkoks miesto savivaldos dokumentas, aktas. Jis tiek negali prieštarauti, tai būtų iškinos visos galimybės organizuoti. Bet gražiausia erdvė nieko daryti. Nieko negali. Ir ten ruošiasi daryti dar ir tokį pano, bus labai įdomus. Labai įdomus. Aš nežinau, man gaila tiesiog tos vietos, nes iš tikrųjų ten puikus festivaliai galėtų būti ir džiazo vakarėliai. Jo, ir tiek pinigų įdėta viską ir noras daryti ten. Leidžiamas, stogas. Stogas, kuris dažnai ten belieka, tik padaryti stogo konstruktą, kuris jau būtų pastovus. Tai stiklinį stogą uždėjau. Užtraukė, bet garsas praeina. O garsas atsimušo į buvusį vietą. Nieko nepadarysi, nes tai turi garsus. Vienintelį. Netinka, jis ir kitos. Tai čia vienas, tai. Išpirkti. Bet jis vienas ir vis tebiu. Bet čia, o dabar, o grįžtant prie tos Laisvės alėjos, sakykime, ar, nežinau čia, ar kios skyrius, ar kaip čia, kas turėtų galbūt informuoti kavines, kad, nu, kad toks būtų kultūringo miesto tas ponas, o ne Palangos Basanavičiaus gatvės varžytuvės tarp kavinių, reiškia. Nes viena kita... Kai darė rekonstrukciją, atsiprašau, Egidijau. Bet tu vėl šokį ten, o pabaikim tą. Jo, aš apie Laisvę. Nu, kai darė Laisvės rekonstrukciją, aš vieną iš pasiūlymų buvau pasiūlęs padaryti garso kolonėlės prie naujų šviestuvų. Ir leisti atitinkamom šventės, kai vyksta, nu, sakykime, kalėdas. Tyli muzika kalėdė. Pona tokio. Aina Laisvėje. Kai būna vasara, vėlgi kažkoks tai neturi relaksinės muzikos. Nu, visokie, va, tokie. Bet jie to yra paruošta, galima padaryti, bet dar iki šiol niekas nepadaryti. Tai va, Laisvės alėja taip galėtų būti kaip pusėnė, kaip Olyvijoje garsama. Tai dėl to tas baudas ir tokėlė dabar. Būtent dėl Basanavičiaus gatvės, konkrečiai, ne tik dėl Basanavičiaus, bet dėl panašių gatvės. Jei, bet turi būti, nežinai, nu centras, ne centras, bet ne, nu, kad jau būtų kultūringos erdvės. Perikti vieni kitus, tai, nes anksčiaugi labai jokingos baudos būdavo fiziniam asmeniui, ten ar ne nuo 20 eurų, 80 bijau dabar suklysti, tai iš pradžių duodavo pusę baudos, nu, tai duodavo 10 eurų baudą. Nu, tai. Juridiniam truputį. Gerai, tai kaip dabar mes šitą reikalą, tą klausimą apsiforminam dėl to garso. Nieko, ar negalim siūlyti, pavyzdžiui, ten, nu, nežinau, kaip tas yra skupas tyrius bendrųjų, koks yra, kuris prižiūrė tuos pažeidimus tokius, kad informuoti, kad vasaros metu, reiškia, laikytųsi nustatytų reikalavimų. Nes, nu, gal tiesiog. Aš sakęs, alėjų gyvenu, tai aš žinau, kaip yra. Aš žinau, kad... Laikosi klausimas, gal jie laikosi, gal yra... Aš gyvenu Laisvės alėjoje, aš einu ir naktį pasivaikščiant be šuniuko ir grįžtu. Ar irgi suinteresuotas? Kaip pasakyti? Man netrukdo, nes kad į centrą žinau, kad atėjau ne į vienkiemį, nes turi būti gyvas centras. Ir tai čia, ypač vasarą, tai turi tas būti lygis toks, reiškia, šaršalas, bet... Bet kai prasideda, na, tos varžytuvės garsų. Viešoji tvarka formuoja, kad viešoji tvarka patikrinti, ar laikomasi yra reikalavimų triukšmo valdymo Laisvės alėjoje. Teisingai.
Labai gerai. Gerai, tai dar skaičiu man. Skaičiu, kad to. Spėsiu pasikel. Ar pasiūlymą Karolis dar laukia? Ne, dėl šito klausimo. Kreiptis ar laikomasi? Ir viešai buvo pasiūlymas? Kreiptis į viešąją tvarką dėl garso, dėl triukšmo. Dėl valdymo. Sureguliavimo. Triukšmo valdymo. Arba iš jūs kreiptis patikrinti ar laikomasi. Teisingai. Triukšmo valdymo nustatytų reikalavimą. Jau. Ir informuoti jūs komitetą. Aišku. Laisvės alėja. Laisvės alėja. Alėja Vilniaus gatvė, visą, nu, ten miestą, ta gyvoji zona, gyvoji zona. Nu. Ir čia faktas, kad tik su policija. Policija mažiau bus. Tai kažką reikėtų. Gerai, o ką dabar to? Tada jau galima atkviesti. Ar mum reikia? Pirma, žiūrėk, kviečiam, pirma, iš pačių, kad pasiaiškinam patį savo. Tai mes. O kaip ten varžybos, bet girstučio scenoje? Scenoje. Vyksta varžybos, o ten stebi, reiškia, kad ne pirmą kartą vyksta. Tai kviečiam. Čia ne komercinis renginys? Ta. Ne komercinis renginys? Komercinis, be abejo, neužaštis. Tai jeigu komercinis. Tai yra garbė Kaunui. Ir pritrauks visokius. Dabar dieną, prašau. Čia. Tai mes supratome, bet jūs prašote 50%, kad sumažintų tą mokestį. Ir sakykite, o jūs dar iš kur pajamas gaunate? Finansuoju savimis. Nes šitos. Taip labdara eina. Ačiū jo, nes nu, tos varžybos ypatingai tokio pirmo lygio, kaip ten skaitė tą raštą, tai yra tos kaip regioninės, kuris reikalavo iš tikrųjų labai didelių kaštų, kadangi jos turi tik tam tikrus reikalavimus, turi aukštesnio lygio. Tai mes pavyzdžiui sugeneruojam kažkokias pajamas, kad susigrąžinti, bet kol mes nepadarom šitų regioninių atitinkančių standartų ir geriau už kažką kitą, tada mes to negaunam sekančių etapų varžybų kvalifikacinį. Nes tam tikras etapas yra tokie formuliai vienas. Yra tam tikras kiekis varžybų per visą pasaulį ir jų nesikeičia. Bet mes gauname, mes turime iš ko atimti ir randuoti mums. Ir jūs suinteresuoti, kad vyktų Lietuvoje, kodėl? Todėl, kad vienas dalykas tai yra prestižo reikalas, antras dalykas, kad turi šiek tiek didžiosios valstybės tiktais. Ir per tą 50 metų, kaip mes išneikėjom tam kultūrizmą daugiau, tai galima sakyti, mes 21 metais perrašėm istoriją kultūrizmo, tas važybas padarėm su Italais Palangoje prie Kalidino. Tai mes turėjome 24 valstybę tenais, kadangi tie buvo kovido draudžiami važiavimai iš pačių pasaulio šalių, tai būtume dar daugiau surinkėtų žmonių, bet kadangi tai buvo kovidas ir buvo grįžti reikalavimai, tai labai nebūtent to burbulo, kadangi su draugų visų inspekcijų panašiai, aš turėjau savo punktą, visą rytą kovido. Sakykite dabar, tai komercinės renginys? Bet bus pažiūrėjus. Tai nėra pasmažinantis, tai nėra bonus, bet tai bus. Kokie kainai bus panašiai? Kiek nuspysime ponui? Nu, bet jie, manau, nedaugiau 20 eurų. 20 eurų. O kokie kaštai ir šiaip apskritai, pažiūrėjau, šiandien kaina? Šiaip yra šiaip. Šiaip yra šiaip, yra 2200. Iš kiek ir galėtumėt. Jo. Nu, tai jie galinės pops irgi turėtų. O sakykit, kiek dalykų dalyvautų? Tai planuoja mažiausiai 80. Pusė šių planuoja mažiausiai Lietuvos. Visi kaip tiesiai Latvijai, galbūt vienas kažkaip kitur. Nes kai regionės, tai atvažiuoja tiek visų tokio žemesnių lygio sportininkai. Nes pačio aukščiausiai nori to prokvalifikacinių, kad gautų prokortą ir jie gautų varžybas. O čia Lietuvoje, Latvijoje, Estijoje negali važiuoti kažkur kitur, kol jie neturi mūsų regioninės atrankos. Tai jie čia važiuoti į užsienį, jie turi dalyvauti čionais. Jie neturi licenciją, aš taip suprantu, ne? Jie neturi licenciją, jūs esat vienintelis Baltijos šalyse atstovas. Kiti neturi. Esmė, bet iš viso tą, ką mes padarėm tą prokvalifikacinės varžybas 21 metais, tai mažiausiai valstybė Europoje, kuri buvo dar turėjusi. Mes darėm po italų vėliavą, o paskui tai mane persidėmė kontrą, kadangi mes sėkmingai padarėm. Ir dabar turiu viską iš eilės daryti tvarkingai, kad mes gautume tą prokvalifikaciją. Sakykit, o
teisėjams, kurs honoraras, kaip mokai? Nu, pagal sutartį negaliu atskleisti vargonų, bet esmė, kad jie atsiunčia juos, tai mes gal apie tai mokėti. Amerikoniški honorarai. Jo, viskas pagal kontraktą. Nežinau, mūsų gintariniai poroj, pavyzdžiui, 100 eurų. Tai čia daugiau žinokai. Tai tikrai daugiau. Jo, net nebėjau. Bet kad tas sportas turi savo. Nežinau, čia kiekvienas savo turi. Čia diena vyks. Registracija bus švakra. Greičiausia bus vieta, kuris bus oficialus. Tai priklauso, kad yra mėsia, todėl dar to aš neįtraukiu. O varžybų gydyta tada grimavimuose etapas, kur buvo pasirašymas. Tai vieną pasirašymą darom grimavimus iš vakarą viešbutį, o paruošėmės salę ryte, tuo metu vyksta sportinis grimavimas. Su specialiai dabar rankai, su tokiu grimu. Ir tai kainuoja. Grimavimas. Iki 120 eurų. Žmogui. Čia irgi biznis. Tai viskas gerai, o žiūrovų, kiek priimsit? Kiek žiūrovų priimsit? Čia yra atvira biletai visiems, o kad kviečia grimavimą, jeigu užsiminė, tai čia yra vengro kompanija, jinai tą papildą atlieka, tai jį tas honoraras ir patiems. Jis jie dažiuoja su savo žmonėms, su savo vėlėms. O jie apsimoka kelionę? Ne, jie tik tiesiog jie yra oficialus, kad čia tai iš tenais, kad suvaldo viskas taip pragyti. Bet jie turi dar mokėti už patalpą, kurioje tada. Jie, ne. Tai gaila. Paimkit. Nu, žmogus uždarbiauja mano patalpoje, kai aš filmuoju. Tai tu sutikštų sumokė. Esmė, kad dabar buvo netgi tokie mintis, kad perleista grimavimą kažkam kitam. Bet esmė, jeigu sportininkai tarkim bus nepatenkinti ar bus kažkas blogai nugrimuota, visą tą informaciją įsteisė amerikonam, kaip pratote. Ir tada aš darėsiu problemų. Man vėl bus kliūtis, kad aš nevadėjau kažko, tai kad gaučiau tą. Tai už tai tas visas honoraras, kuris atgal mums, mes bandysim gauti per prokvalifikaciją. Ir tada, kai mes gaunam prokvalifikaciją, tada jie vėl ateina, tada jie gauna daug sportinį, tada mes galime prašyti iš jų kažkokio procento. Sakykit dabar, o kad gautumėt aukštesnę kvalifikaciją, kokiu ką turite padaryti? Vienas dalykas, mums labai daug nereikia. Nes kas yra labai gerai, kad patėvome į barą, kuri yra pačio prezidento dešinė ranka, dirbtinio direktorius. Jinai kartu organizuoja mums varžybą. Tai amerikonai, kadangi persiūrė mane po tų sėkmingų varžybų, jie vėlgi suinteresuoja su kažkokiu pliusu ateičiai savo pasiimti tą kasnelį. Bet mes jau padarėme viską gerai. Bet kaip jie sakė, tu turi viską ištrinti su to atminties, ką darysiu žalų. Ir viską vadinti pagal mūsų žingsnius, kaip turi būti nepriekaištingai. Tai pirma, man ką jie užvežė 100 dalyvių. Turim turėti minimalį. Ir toliau viskas. Grimavimas, kaip šnekėjom, vietvaldės, logistika, teisėjo kažkokio nepaimsi, nepagrįžti pašnekėsi, ar kas nors bus, bet koks. Kiekvienas teisėjas yra tas teisėjas, kuris yra viso pasaulio siunčiamas. Jisai su tą licenciją gali teisėjauti pačiai Mr. Olympijai. Ir visai nuo yra užsitarnavęs. Per Olimpiją, Mr. Olimpiją yra aukščiausias. Aukščiausias. Tai va yra regional. Pasiekėt šitą Mr. Olimpiją? Jūsų tikslas yra pasiekti Mr. Olimpiją? Mes negalim, mūsų tikslas yra, kad sportininkas gautų profesionalo kortą. Sekantys rašymą. Prokvalifai. Jo, Olimpija yra viena, kuri yra Las Vegas'e. Į tie sportininkai nori pakliūti tą Olimpiją. Ta, pakliūti. Jo, bet kad jie pakliūtų, negalioja nei pasaulio čempionatai, nei Europos čempionatai. Yra tik tai šitą turnyro etapą. Tai regionis, toks kaip prokvalifikacija. Ten gauna profesionalo kortą per varžybas vieną kategoriją ir tada važiuoja į profesionalo varžybas. Ten jų dar yra mažiau, dar didesni pinigai. Ir tada viską turi sumokėti sportininkams, sportininkai nieko nekainuoja ir renkiesi tik iš bilietų. Bet čia miestų vis tiek atvažiuoja 100 žmonių. Mes žiūrim iš miesto pusės, norim, kad miestas būtų gerai. Bet čia mieste. Kad renginys labai gerai. Ar ko? Tai ką mes dabar... Taikoma, kokia taikoma Kristučio nuoma jums? Dabar po mėgdžiai ir manitačių trinkainių, bet ką aš jau paskutinius, tai 280. Kaip atveram renginį, kaip uždaram renginį 40. Tai yra daug, atrengimas valanda 100 eurų. Kai realiai mes turim... Tai yra tas renginį už valandą. Bet tai yra, kad jūs nuomojate ne valandą, jūs nuomojate parą, nes tai nėra valandos. Daugiau negu pasiūrės. Tai taip, bet tai čia ne, tai yra visai kita suma, nes jeigu jūs nuomotumės valandą,
valstybės turtas arba savivaldybės turtas yra nuomojamas, reiškia, išskaičiuojant dienos. Reiškia, norint galima, reiškia, išskaičiuoti ir valandos. Kai, na, 6 valandas nuomojamas. Pateikė kažkokius įkainius. Ne, bet tai vat koks įkainis yra, nes jeigu visi viešosios įstaigos teatrai, reiškia, tikrai, ar Oskaro Koršunovo teatras, ar visi įgalus, reiškia, nekomercinę veiklą vykdantys įgalus susinuomoti, neprašo kultūriniam renginiam arba švietimo renginiam nuolaidos. Tai čia yra komercinis renginys, reiškia, tai tada ar tikrai jūs iki galo išsiaiškinęs tuos įkainius, nes kad valandos įkainis taikomas tik tada, jeigu jūs norite, reiškia, išsinuomoti ne parai. Neduodėkite. Pritarėme ir dar yra toks pageidavimas. Galit nusimti savo marškinėlius to. Ne, dėl nesat matę šitų dalykų. Aš matęs. Kas tu matęs? Kažką. Matęs. Gal mus pakviesit į renginį. Tikrai už jaunuolį, kad organizuoja, tai tikrai norit padaryti renginį Kaune, tai mes labai džiaugiamės. Ir norisi, kad atvažiuotų ir amerikonai, ir tam, pavyzdžiui, italai, ir dar kažką. Buvo 20, tikrai įdomu pateikinti. O dar vienas svarbus faktas, kad tuose važybose mūsų nieks nelabai žinojo, bet pačio direktorio žmona jose buvo. Jis buvo ir sekretoriavo, kadangi jinai yra partnerė kartu su šitą Marijai Varą. Ne, Marijai Varą yra ten įrengimų kompanija, ta pati dešinė ranka, ir jo žmona kartu čia atvyko čionai. Tai jie matė čia, jie buvo čia ir kas nors pradės, kad pagalvojam šiuo, kad tokie žmonės gali atvykti į Lietuvą, tai ir nesuvokia. O kas čia tas vedėjas? Vedėjas yra, Gabrielo Pari yra ispanas, jis yra varžybų organizatorių, bet jis kol kas tai regionių tenais. Bet jis tą įvaldęs yra visą kalbėsiną, visą sportininkus pažįsta, nes yra, sakyt, tam tikra sėka, tam tikra terminologija. Bet taigi man už viską reikia mokėti. Ir čia yra išprievartavimas vidury baltos dienos. Ir ateityje jūs turite taip siekti, kad turėtumėt ir savo pradėžėjį, turėtumėt savo remontuojį šiame taip. Mes negalim iš visko paimti iš karto. Tai ne. Aš žinau, kad kodėl aš taip buvo. Netgi čia aš šaipuoju. Pas mus lygiai tas pats. Viskas kainuoja. Bet mes nedasileidom, kad mums kažkas atvažiuotų, kažkoks pranešėjas. Ten muzika, grima, čia yra žmas. Grima, mes bandysime gauti, bet žmonės juodas. Personalą, kuris tą įvaldys, prieinkėtis mažą, čia daug įdėjų varžybų. Bet žodžiu, jis nesugebės pravesti ir pasakyti, ten kažkokį žodį parodyti. Jūs reikia padaryti. Tai kas? Jaučias nuo to vien mažiukai ir mažiukai. Mes netokie. Kodėl? Dabar pakvietė asmeniškai vadovauti. Tai aš to palabarės. Protenam, žinai. Jau net jau yra. Per kitą pas mus buvo šitų varžybų. Tarybinės laikais buvo ir toj Palangoj buvo dar Sniečkų pakvietami tas varžybas. O kameros išjungtos ar ne? Ne, da. Mes šitą švybavo. Tai pritėjom. Čia pranešė. Nu, bet tai tikas. Čia ne, šitą statusą įtvažybą. Patys nusistatė.
Ar dar padiskutuojame apie tą Ukrainą? Pas Davidinai. Čia galbūt reikia klausyti. Aš galvoju, gal mes kokią akciją galime organizuoti, negalim, pažiūrėti. Bet sakas, mums reikėtų gal sužinoti, ar tai valdybės lygiai kas nors daro. O jeigu ne, tai galime organizuoti, tai paskelbėm skelbimą, kad renkam. Jeigu mes kaip mūsų komiteto, ar kaip komisijos reikia sakyti. Dar komitetas, sakė, jūs komisijos. Tarybos bolčių. Galbūt pravesti kažkokią tai akciją, ar tai ar imtis iniciatyvos, kad kažkokį, va, kaip tu sakėti, labai dėl tų batų, ypatingai, čia labai geras momentas, nes ten jiems braidžia, tipo, tą visą. Tai okay, žinai ką, no. Mes galvom, prasizonduojam, dabar niekur. Prasizonduojam, kokia padėtis yra, ir sekantį mūsų posėdį. Jau rimtai, įmame, kaip sakė. Sekantis posėdis bus už mėnesio, tai galbūt mums iki tarybos posėdžio. Iki tarybos posėdžio dar tą prasizondu. Tai vat, ir susirausti. Ir tarybos posėdėje galima paklausomą klausimą galbūt pasiūlyti. Jo. Na. Nes laikas yra. Na, jie benamiai, jie rūpų. Čia nėra rūpų klausimas. Čia labai geras pastebėjimas. O tai tiesa. Visi, žinai, tiesiog vieną nusiųsti, kai mes siuntėme savo šitas savivaldybę, siuntė tos greitasias mašinas, žinai, kurios nereikia, ėjo. Bet čia mes kalbame apie higienos priemones. Ar sunku komitetas yra švietimo kultūra ir sportas, tai kažkaip reikia, nu, gal mes to, savo srityje. Mes jau nenumatėm. Tai jeigu mes organizuojam savivaldybės mastu, tai dar negali būti. Tada gali būti ir kitos. Jis būna bendras. Kijevas. Gal nereikia mums, čiagi ne Kijevas. Čia geismas, kas reikia nuo Kersonais į Zaporožę. Į tą pusę. Nikolajevas, Kersonas. Nu, kur ten? Kur ten? Nes šitų problemų, jeigu išrėt, tai ten gyvulių problemų. Taigi niekur nesusiję dalykai. Kitas dalykas, į Odesą vežam, į Lvovą žmonės dabar iš tenai, iš tų regionų vežam į tenai, nes aš seku viso. Įvykis labai stipriai. Kaip čia galima tam prasizonduoti, kad tarybos posėdžio, kad sužinau? Galima paklausti. Nu, tai pavaduotojų. Čia jūs yra temų, turbūt galite. Miesto lygyje kas nors daroma, ar ne? Jeigu ne, tai tada komitetas sugrįtų. Kaip mes, ar galim šitokią akciją savarančią? Bet čia Charkov. Tai ten jau čia kitaip. Ne, čia ne, dabar ne apie konkrečiai apie batus nekalbam, tiesiog apie humanitarinę pagalbą atvinį patyrusiom Ukrainos teritorijom dėl susprogdintos užtvankos. Taip, Nikolajevo, čia pagrindinis. Taip. Mes ką žinom, žinom. Humanitarinę pagalbą Ukrainai. Na, jo, pokokokas. Kokios šiuo metu savivaldybė mokė teikia? Jo, pokokokas užtvankos susprogdintos. Konkrečiai, konkrečiai. Tam regionui, Kersono, Nikolajevo. Ir jau specifinis poreikis. Ir galbūt, va, ties. Botai, nu tai žinai, čia yra pagrindinis dalykas. Bet čia daug, aš čia dabar prisikėlimo bažnyčia, tai pažiūrėjau, renka ką, anklodės, vaistai, medikamentai. Ko reina tie pantarsai, vaikam ir suaugusiai. Drobiai, žinote, renka ką, vaistinėlis, senas. Ar žinote, ar nežinote, kad 29-20 dieną Nakvos Charkovo
baleto operos teatro, reiškia, mūsų bičiuliai, kurie buvo čia Lietuvoje, jų choras įvažiuoja į Tartu ir Kauno miesto savivaldybės, kuriuo jiems nakvynę. Rašė Tadui Mitalioniui, reiškia, viskas yra išspręsta. Tai čia ir Olegas, tas direktorius, kalbėjom, skambino, rašė padėkoti, reiškia, kad yra pabandyti tokie žingsniai. Čia toks. Tai šie miestai giminės, tai broliai. Žiūrėkis patalpose, man atrodo, mes labai visose. Tai dar nepasnebė pabaigos. Renka, kas turite, aš čia tiesiog taip, kas pasikeitė savo mašinėlį? Egidijau, kas pasikeitė? Aš dalyvavau posėdį, už šitą taip labai tokias prasmės, ir sekančių. Ačiū.